Na, rungtynės prasidėjo aktyviai tiek iš mūsų komandos, tiek iš varžovų pusės. Kūrėmės ir mes progas, ir turėjo progų Gargždai prie mūsų vartų. Tačiau tos progos įvarčiais taip ir neįvirto. Tai šiaip žaidimas iš mūsų pusės, manau, tikrai pagerėjęs. Šiandien buvom daug aktyvesni, žaidėme tokį jau labiau mums patinkantį futbolą. Tai kaip ir viskas neblagai, tik aišku, galėjome įmušti tą įvartį, nes progų tikrai daug turėjome. 3 taškai būtų geresnis rezultatas.